blogiausia, kad tą, ką akcentavom prieš rungtynės, tą ir to ir nepadarėm. Klaidų kiekis. Pastarąsias trejas rungtynės, toks stabilus 20 klaidų kiekis ir 20 žalgirio taškų po tų mūsų klaidų. Tai krepšiniai yra labai sunku yra žaisti, kai tu duodi priešininkui tų lengvų taškų ir iš jų, tarkim, žalgirio 77 taškų, 20 taškų po klaidų, tai yra nedovanotinas kiekis. Ir čia pagrindinė, ir aišku, trečiam ketvirtyje pradėjo jie, kaip ir gynybai pirmoj fazėje mes apsigindami, kaip ir atrodo viskas gerai, kaip ir veik, bet viską antrai šansais viską sumetė. Ir nepavyko tos jokių būdų tokios tos kažkokios taip kontrolės į žaidimą, taip kad turėt. Viskas priklausė nuo Žalgirio. Iš kur tos klaidos atsiranda, treneri? Kaip jūs pats tai aiškinat? Tai yra tiesiog talento trūkumas ar susikaupimo stoka? Manau, vienas dalykas tai yra koncentracija. Tai yra ta koncentracija tame tos skaitimo situacijos, aš turiu omeny. Kad norim, nes faktas yra, kad įsivedę esam naujų situacijų, kur žaisti ir žaidėjam gal dar jie ne iki galo supranta, kur galima būtų rizikuoti, kur ne. Nes šiandien, tarkim, iš kai kurių situacijų buvo, kur buvo tos rizikos kažkiek, tai jinai buvo ta pasverta tokia gera. Bet dauguma atvejų tai iš perskubėjimo. Aš manau, čia yra pagrindinė ir buvo, kai Žalgiris pradėjo ir keistis, ir Utenoj turėjom irgi prie mismečių situacijų. Mūsų maži nesugeba įvesti kamulio dideliem prie mismečių situacijų. Čia vienas iš akcentų, kurio turim dirbti dabar. Su Kauno Žalgiriu turbūt apskritai, bet kuriuo atveju būtų sunku net ir prie gerų rungtynių tikėtis teigiamo rezultato, tai gal galim dar šiek tiek apie sudėtį pasikalbėti. Bontonas apšilinėjo, bet jis jau nebuvo registruotas, tai turbūt, kad jo dienos suskaičiuotos, ar blogai, taip. Suprantu. O dėl to, kas dar galėtų papildyti, gal prasidėjo jau kalbos apie tai? Vienas su Bontonu ieško, su agentais kalba ir ieško tos kaip kontrakto nutraukimo ir ar jam komandos, kitos komandos, kuri perimtų kontraktą, o mes yra situacija tokia, kad biudžetas yra toksai, koksai jisai yra. Faktas, kad tarkim naujam žaidėjui jisai priklausys, kaip pavykstos visos derybos su Bontonu dėl kontrakto nutraukimo. Ir ieškosime žaidėjo, kuris mums padėtų skirtumą daryti. Jei nesirašysim tikrai žaidėjų, kuris bus to pačio lygio, tarkim, kur mūsų jaunimui užimtų jauno žaidėjo vietą, kuris galėtų jauną žaidėją tobulėti. Tai būsim rinkoje, stebėsim, rinka yra sudėtinga, nėra lengva, tai tokia ir situacija. Ir dar apie sudėtį Gailius, kada grįš ir Edgaras Želionis, kiek, kaip Vaidas Čeponis sako, jisai atsikvapavęs po COVID-o yra, kaip jis jaučiasi? Nu, čia yra ta problema, mes turim ir tikrai, galiu pasakyti taip, kad yra tikrai iššūkis toksai. Čia po to COVID-o išsiderinę esam visiškai, kas liečia su žaidėjų krūvės, kas gali treniruotis aukštesnių krūvių, kurie ne. Yra tikrai iššūkis, bet čia tokie, visi juos turi. Čia negalima ieškoti pasiteisinimų tame, manau, nes visos komandos su tuo susiduria. Mažiau ar daugiau ir reikia iš to išlaviruoti. Laviruojam, bet sunkiai sekasi, matosi. O Deivio antradienį daro jam echoskopiją ir tada bus toks jau aiškesnis vaizdas, ar jisai gali jau pradėti treniruotis, ar kokia bus situacija. Tai dar prie Želionio, jam konkrečiai tai dar trukdo žaisti? Būdavo, tai mes tikrai ir kalbame su žaidėjais ir apie tai, ir kaip jaučiasi, ir treniruočių metu, kaip ką, jisai sako, taip, sako, būna kartais tokio greito, tokio pavargimo, bet būna kartais taip, kad porą aikštelių perbėgus tu iš karto jauti. Būna taip, kad jau dabar jau su diena to žaidybinio ritmo, nes mes, yra faktas vienas, kad mes neturim tokio gero treniruočių proceso, kokį turėtum, reikėtų turėti šiuo metu, kad ir grįžti ir po to COVID-o, nes yra čia dabar tas grafikas su polė, čia irgi šią savaitę trys rungtynės. Tai vėl, mes kaip žaidėjus, kaip ir pailsinam, kažkokį krūvį duodam ir žaidžiam. Bet mes
mes niekur neinam į priekį, mes to esam toj pačioj vietoje, nes vis tiek, nu, suprantam, kad žaidėjų sveikata vis tiek yra svarbiausia šioje vietoje ir nu, turim atsižvelgti į tai ir kaip jie jaučiasi ir tos krūvis prie to dėlioti. Well, congratulations my players for the win. Was not easy. Like every game, you know, and especially second half with a good defense, we steal some balls, deflections, and also we punish in offense, which was not the case maybe some games before. Huh? Also last game Milano, but okay, this Milano is for sure better defensive team than Neptuna. Still a lot of selfishness, you know. We know that we need to play like a team, if also not just in defense, also in offense, to find the open man to make extra pass. But like I said, we win the game. We must rest the team and prepare for the two Euroleague game. Tai visų pirma, Jurijus Dovcas sveikina savo žaidėjus. Pergalė lėmė gera gynyba. Baudė jie Klaipėdos Neptūną, jų Klaipėdos Neptūno gynyboje. Aišku, paminėjo ir Milaną, kad sunku buvo tose rungtynėse, bet vis dėlto Milanas turi geresnę gynybą nei Neptūnas. Treneris Jurijus Dovcas dar paminėjo, kad vis dar daug savo naudiškumo išvelgia savo komandą žaidime, žaidėjai netlieka ekstra pernių, bet dabar svarbiausia pailsėti jo žaidėjams ir pasiruošti ateinančiai dvigubai Eurolygos savaitei. Coach Jojo backed to the court tonight, 21 minute, 9 points. What about his abilities to perform well at the moment? Look, it's also question mark for me, you know. He make one practice with us. Before we go in Milano, you know, we was 3 days spent there. We come back, we couldn't practice, and I mean, it was. I was also a little nervous. I didn't know what to expecting. Okay, we know that he's a good player, experience, but he was the last 3 months out, or maybe more. I don't know now exactly. But I'm happy how he performed. I mean, after 3 months, he have impact to the game, what is important, and for sure, I mean, everybody know he is important player for us in the future. Klausimas buvo, pagaliau grįžo Jojo, kaip Karolis sakė, Jeffrey Lovernas. Kokios jo galimybės gerai pasirodyti šiuo metu? Tai treneris atsakė, kad džiaugiasi pagaliau, kad jisai grįžo po daugiau nei 3 mėnesių. Jis geras žaidėjas, tikrai šiandien davė savo, buvo pastebimas tiek polimetė gynyboje ir žiūrės į ateitį. And two questions in one. Jankūnas and Kevano didn't participate tonight. And talking about Strelnieks, Kalnietis and Nibo, double Euroleague week. It's coming. What kind of roster will you have? Yeah, okay. Jankūnas, he was planned to play, you know, but he didn't feel well in the warm-up. We'll see what is going on. Jani, he's still out. We will see tomorrow, you know. He still didn't practice with us. Josh, we know it's out. Kanlet is also, I don't know, honestly, he had these old injuries of his knee, ankle, and he's painful and he couldn't participate in the game and the latest practice. Who else? Kevin. Tyler, we decide to rest. Klausimas buvo apie šiandien nežaidį su žaidėjus, tai Jankūnas jautėsi negerai per apšilimą, tai nusprendė neleisti jo aikštelę. Janis Strėlnikas su
Josh Nibau vis dar negali žaisti, taip pat ir Kalnietis, o Tyleris Kavanaugh irgi buvo taupomas dvigubai savaitėj.